Sveiki visi, čia Gimė ir Menas, ir šiandien žiūrėjom dar vieną dajų vidinį epizodą. Ir praeitą kartą mes buvom bažnyčioje, ten mes jau susitikom su Rūvyku, pilno nuotykiu, net nebežinau, susitikom su Seifo veidį. Atrodo, kad aš epizodus sumaišiau. Na, nesvarbu. Op. Svarbu, kad mes jau buvau šiandien. Čia man lašai ant kameros krems. Šiandien. Labai sunku pamatyti. Gerdžiu kažką, bet nematau. Čia jisai. Kažkas tos garsus kleidė. O. Ir, bet mane vis tiek mato. O. Vis dar gyvs. Out of ammo. O, dar biškį pastovė. Nes degtukų nebegal. Noriu labai apžiūrėti čia viską. Kad mūsų padėtis pagerėti. Kiek turbūt čia jau nieko nebėjo. Gerai, va. O, gės. Jie dar pastovėti mokė. Blem. Nu, blem. Ir jau panaudoti negali numušti štai. O, gers. O, gers. Dama. O, ką šia paimė? Tai jie iška. O. Bet mūsų padėtis dar ne per geriausia. Ir šiandien. Ai, čia panaudojo durys kažko. Bet pabišiai gerai. Gerai, dar užsitaisim. Varom. Tam, o tas peisa tiek daug spūtri. Ok, šis trukdė. Greičiau, kas tos vardas tavo. Linksmas su tais vartais. Ar čia krenta viskas? Na, jau įsitikinti, ar tasai negyva. Tunelį, kažkai. O, mes panaudojom tą raktą, kur radom nepapamą. O, geras. Dar spastu. Op. Gerai, kažkaip paėmė šį. Armą.
Aš nieko nepraleidžiu, man net nepastebėjau. Nu, nesvarbu. Kodėl, ką čia padariau, aš nesuprantu. Ok, checkpoint. Lemba daug erdvės. Observed in subjects number 25 and 33, and now again in 55. The one common factor is a case history of dissociative identity disorder. Previous experience in the prefrontal cortex degradation. Your sense of self. Good, shut them. Casper. As self-consciousness waned, a sort of stasis was achieved. Like two creatures sewn together and forced to live as one, eternally hating the other. Delicious. Yeah. Aš jam kaip kartą atrodo kaip iš atguno šaudyčiau. Grynas atguna garsas. Gerai, turbūt jau galim daryti. Ir vėl ilgas vartų atvertas. Ir paskutinis kartas. Ok. Atsidarėm, lėtum. O, blemba vanduo. Neiššauks šį koks. Lemba taikytis gali, bėjau, kad iššauks gali koks. Iš po vandens. Lengvojam, lengvilingi. O, ką čia? O, gerai. Visada reikalingi šį temą. Ok. Mes čia, pala, kur aš čia? Turiu. Turiu šaut čia? Nepanašu. Peršokti jau. Lem, kėdži. Ok, švar. Aš jis tiesiog iš taškų su savo kūnį. Ne, ne. Kiekvieną kartą kišau nukriam. Gerai, ten. O, geras. Ok. Nebam būšinės. Va, aš per ką tik per vieną perbėgau. Jei šiaip manis tai nepuola, aš turėjau žudyti, nežinau. Dama vieną kulką lipu. Viškai prastai. Nu ką aš čia padaru? A, jis įdedu, stolėtą liktai. Bet kam tam kacina reikia nesvidu. Checkpointas, vėl kažkas nega. Biški. Kolko visko čia ramin. O, ten
dar kažkas. Ar man čia pasirodė? Pasirodė, kad dar šarbalėto kažką rodė. Bet ne. Ai, ten jau kažko, nežinau, kodėl ten. Okay. O, gražu. O, šia galiai. Gerai. Taip. Kas yra? Gerai, čia vėl galvos visą. Kažką tam... O, kažką. Gerai, čia kažkas yra. Nejau, bet vėl ir čia turėsi mirti. Taip neaiškiai matos, kas ten yra. Na. Nu, stab. Ok. Bet visada tokios esu filmų, kažkaip man taip sakas. Visada. Kiek aš pastinu. Niek, nu gerai. Op, vėl ta nesamu. O. Čia, va, tu labai panaši tą ligonį. Panašiu. Pagalvau, čia bombas būtų. Doc. Doc, what the hell is going on? There's no time. I need to figure out how to reverse this if we're going to stop him. Who? This Ruvik guy? Who the hell is he? I'm sorry, I have to find this. I can't help if you leave me in the dark, Doc. And you need me to help. We were working on a method. How can I explain this? It's like linking brains together. Showing everything on an electrochemical level. Emotion, memory, perception, everything. Directly. It's unprecedented. The implications on psychology, on pharmaceuticals, on consciousness itself. Are you serious? It's a fucking nightmare. Well, I didn't say it was perfect. Especially not with such a... unstable host. Great. So your research partner is a psychopath. And we're all inside his head. Not exactly, no. All of us are contributing on some level. But he's the only one with conscious influence. You know how he thinks. What does he want? Well, it's just a theory, but... I'd say he wants us dead. Oh. Ir mes čia. Doktor? Yra čia pasitirinti kažko, kažko. Nepanašo. Okay. Čia negalima. Ja, maistrumai.
Oh. Are you serious? Oh, baby, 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 baby. Tai. Jo, sulaikęs, bet ne. Šešis vienas išgriovė šitą tikrai sulaikęs. O, mes vėl čia gerai. O. Kas tam tokį? O. Gerai, šitas čepteris buvo trumpokas, tai gal varom dar vieną. Kur mes dabar ten būsim? Atsirado ligoniai ir dar su tuo Rubik. O. Ką šiandien? Castellanos. Was that someone else's memories? You were moaning in your sleep. Have a bad dream? Let go of me! Let go of me! Vėl prasina. Let go of me! Let go of me! Aš labai noriu pastiprinti raktus. Ar turi vieną? Ai, ne, ne, turi vieną. Let go of me! Let go of me! Aš turi čia kažką? That way, no. Please refrain from agitating the others. Gosh, don't come at you. You don't look well at all. Gal aš ir saunas nežiūrėjau. Nors ką tik pradėjau metu. Šiaip. Tai man ten. O, kas čia buvo? Kažką man rodė. Kažką man net parodė. Memories are vague things indeed. It can be easy at times for memories to be distorted by others. That is why they must be cherished. Oh, gražu. Oh! Taip galvau. Oh, blemba. Blemba, aš nepastobinu. Nesupratau, kad čia. Ai, aš vis dar turiu šansą, gerai. Galbūt. Gal aš esu čia vaidokim. Ir net nežinau tiksliai, kas jis toks yra. Nu, aš šitą, ne, kas aš. Tai tiek daug reikia to gėlį. Net baisu daros. Ai, aš turiu 400, nepamačiau. Ai, jau galiu tepliuoti šią. Ne, gerai. Jis dar turi savo veidę skylę. Vis dar.
Au. Gražu. Gražu. O kas ten toks? No, no, not that way, no. Ačiū. Vėl iš to prisimenu. Au. Gerai. Ar čia patikrinti aš? O, gėlis, nuskamba. Kulkas, kas čia darbo? Gali čia pat? Ne. Tik kulką išnaudau. Dar čia mačiau kažko. Boltas, nuskamba. O, dar žemėlą ten gabaliukas. Nuskamba. Dėžutė. Kulkikės. O, turi šatguną pilną. Vulkan. Wait. I've seen that house somewhere. Čia man atrodo tas pats kaip žaidimo pradžia. I've never been here before, but... Labai panaš. Ai, ne, man čia. How did they get there? Garage. Now what? Oh. Moka jas lėti moklį. Ir čia mes turim veidrėlį. Mes tam. Tikrai labai gerai. Gerai, nežinau ką aš turiu. Gal iš kėdžių būčiau, ne? E. O, aš labai noriu čia pieškoti, nes tada man reikia pasitobalinti, man ten ir kolkų šiek ir išsipaus mane vėl. Bet nežinau, kur teisingas kelias, tai gerai čia užkinta. E. Čia atrakinta. Nieko. O, kas čia? O, mes šiai detalės tas turim rimtą. Gražu. O! O, rimtai? Ką aš daryt turiu? Ne? Ką aš daryti ir nežinau? Fuh. Ok. Pabėgo. O. Mes tam. Sprogno. Gerai, gal aš iš atguną pasimsiu, kadangi daug kolkų turim. Ok. Kas čia? O, bang. Kaip? Taip, wow. Aš beveik miręs. Beveik aš miręs. Nuostabu. O, antra detalė. Kodėl man tuos paveikslus irgi nežinau.
čia daugiau nieko nėra. Nope. Čia nieko neslipta, ne. Gražu. What? Nesąmonė. Jis mane kažkaip labai greit pamatė. Oh. Gerai, net nemačiau kirvę, bet... Paimsiu aš. Niup. Niup, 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 niup. Glamu. Man gali tekti, reikti iš mano. Gali tekti. Oh, shit. Wow, kas tam? Kas tam? Negaliu. What the hell? Kas čia su grindim buvo? Aš pamačiau šitą, galvau, čia spragma, bet čia sustabdė viską. Dai jam aštro. Oh. Bet tai net nemačiau. Lem. Kad čia yra kažkas. O pala, aš su buteliu negalėčiau spragninti. Čia mano lem. O. Lemba fragmentas. Gali tiek man kulką. O, pala, čia būtės jau. Gerai. Šiaip nuo sumušimą turėtų sprogti, bet čia nežinau, kokia čia tam bomba. Ir... Ok. Kas čia? O, leptukai pagaliau. Senai matytas dalykas. Kas čia po lovas lėpsi? Jo. Ne. O, medicina, tauna. Oh, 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 oh. Net nežinau čia. Ar man apsimoka slėpsta, aš galėčiau tiesiog išlysti ir bada irkšti, o bam. Atrodo, širdies plakimas reiškia, kad arti yra manis. Lema, dabar baisu išlysti. Gerai, turbūt ne. Šiandien stokimas tai nereiškia. Vengi. O, geras. O, galvau. Galvau dar. Tyliai pais. Bet panašu, kad ne. Dar, iš kada noriu šį. Čia kartą robė pačią mazmą. Nu, užrašai. Gerai. O, mes grįžtam lėtais. Gerai, grįžam iš atingal.
čia galimai. Ir gal galiu įdėti aš jau tos detalės. Nope, negaliu. Bet nežinau, ar jas reikia čia įdėti. Gerai, tam buvo užrakintas duris, galios jau atrakintas mus. Nope. Jos netrakintas. Čia gal duris yra kokias. Čia taip tai spau. Nebematau aš tų buvo. Ai. Ne, lemą man taip vaidens padėm. Ne, nu. Baikit bajeris, ką. Ne. Kur aš įtariu? Šitą tai aš nekart nesupaisiu, nekart. Ops, vanas. Ar aš turiu nuo jo bėgti visą? O, jo, turiu visada nuo jo bėgti. Lemba baisi, kai stipa. Atrakintas dirbs, ne. Gerai, man atrodo, čia duris buvo kažkada. Kas čia? O. Pasigydam. O, šitą ne. Šitą dar kol kas ne. Ne, kažką sekandomam. Ir ten veidrins. Čia kas gerai. Šitą nepamačiam. Gerai. Čia liktais ne. Opas ne. Nuostama. Ne, man keista, kad ta bankė nesudūžta. Aišku, užkabinau. Ja, kol kas nuostama. Dar butelis, ką aš čia paimu? Ai, čia gali slėptis, nepasakirbu, gal aš paimsiu. What do we have here? Kuš. Gerai, šitą aš nesuprantu. Au, blena. Kaip aš turėčiau šitą suprasti? Jau galėtum gerai. Nekaip. Nope, nežinau ką čia daryti. Ok, su pagalba man pavyko įsiaiškinti, kad kažkur čia mais reiks mėgti. Jo.
Okay. Great. What did I just set in motion? Is this, what did you call it, your inner sanctum? A research lab of your own? I am most impressed. Why are you back? I didn't give you permission. Come now, we're both men of science. Men of science are dedicated to the pursuit of knowledge. You can show me your experiments. I can show you things. You wouldn't like them. You'd think they're gross. In science, one must do any number of things a layperson may find disgusting. I've done many things others would consider distasteful. You think I'm some kind of a monster? You concern yourself so much with your appearance, but that mind of yours, that's all that matters. That's Marcello. Is that Ruvik with him? I'm Trodo. Oh, what is the delicacy? Slakes. Turiu grįžti aš ar? O, čia gal. Ne, iš tikrųjų aš mėriau vieną kartą. O. Dar du kartus turėsiu tą daryti. Man reikia sekti tas pompas. Ne, nelabai. Ištaškiam. Ai, čia pompa eina, bet tikrai eina, kai kur net nesuprasti. Op, čia tas ta pati bomba. Ai, čia mes ėjom per naują, tai nesuprat. Op. Vėl fragmentas, taip. Ah, vėl tas pas. O, šį kartą arčiau buvo. Ok. Tai man čia kažkur reikia. Opa. Okay. Kur blamba tos lights? Frequency stimulation of cortical regions has proven less than effective. The subjects scream and scream, but they die much too quickly. Tailored settings achieve better results. The only question is which regions. Fear, hope, consent, trust, envy. Three of these are pivotal, but which will open the way? Op, nebavau, nepataikiu. What? Iš čia išėjau. Tai
tai čia turi būti kažkur ar kaip? Ar aš praleidau iš visai? Lemon, taip sekas. O. Lemon. Čia kažkur pompas tos eina, eina ir nemenai. Kas čia? O, bronkeletis, nežinau. Čia blema vėl tas pasiemeris. Gerai, tuoj grįš. Okei, po ilgų bėgiojimą. O, pala, pala. Čia nebus to. O, yes, yes, yes. Gerai, radau šitą. Tikėkimės, kad jis kur nors nuves, kas man padėtų čia praeiti. O, blem. Gerai, tuoj vėl grįžiu. Subject number 12. Test 71B. Electrode placement A2. Stimulation of amygdala, seat of emotion and memory allocation. The fear center of the brain. Okei. Kažkur štai čia. Tikėk. Jo, gerai. Gerai, jau parodys kažką man. Satisfying that look on your faces. Did you actually think if you locked me away, I would just cease to exist? Out of sight, out of mind. You did. You did. Didn't you? Oh, you were never out of my mind. I hope you're proud of yourselves. Damn. Chat the jowry, Mishki. Trečio ieškoti, ne? Man dabar ten nusileisti turbūt pravartį reikia vėl pasižiūrėti. Gaudyk. Au. Gaidės. Ok. Just one more to go. Stay, man. O, laptopi. Op. Op, biškinė ten. Iš to tai niekada niekas negau. Ehi, dabar kad yra šis kelias teisingas. Wow. Čia biškinė žiūrėjo. O, op. Op. Jis jį prieš snukį išsitaškė. O kaip ten visų bačko yra. Čia toliau nieko. Ko man gali prireikti? Nematau. Nu, gan čia dar kažkas. Man. Op. Gerai.
lemia, man gali kliudyti. Ne, nekliūdė. Mes aš nepatai. Kiek skulkas panaudot lemia. Ok. Čia nieko. Lemba, šitam epizodui turbūt daugiausiai galvosūkių bus. Tai, na, toks vienas epizodas su pilna galvosūkių. Pilnas galvosūkių epizodas, žodžiu. Ir čia kažkas. Lemba. Kaip aš išsiaiškinu turėsiu. Ar net negaliu judinti aš? Bet man atrodo, kad ten kažkas, arba nežinau, gal ten kokia nereikalinga. Nu, raktą ar kažką panašaus rasim. O, čia biškiai nemažai jau buvo. Bet tasai tai, nu, tamais liktais. Gerai, čia tuoj grįšiu. Ok, man iš pradžių reikėjo detalę surasti. Ir tada. Būtum gali. O! Oh! Gražu. O, oh, paskutinis. Nuostabu. ADHC, limbic priming, temp 3, electrode placement C4, stimulation of the cingulate cortex, the Hope Center. Assailing the Hope access improves domination of the subject's will, but domination isn't enough. Ok, ir šitą išsiaiškinau liktais. Ok. Galima grįžti. The hospital has not received the family's usual donation this year. And why would they? Has the hospital been doing anything worthy of donation? The Victoriano family has always been a generous contributor. Where are your parents? They have gone away. When do you expect them? Is there something you wish to discuss, Doctor? I came to inform you that the hospital will no longer be able to provide you with assistance. Materials. Your research will very quickly disintegrate. How dare you come into my home and threaten me? Yeah. Kur dabar šitas šeimas štai? Aš trendit negaliu. Ou. Ou, aš tarbi. Ou. Geras. Clean. All the way. No cure for what I'm going to do to you. Peel pristine skin. Thoughts from you. Ruvik? Damn. Oh, blam. Whoa.
Čia tai įdomu. Aš rimtai turiu. Gers. Kaip aš turiu praeiti jas? Ok, man reikėjo. Gers. Man tiesiog reikėjo sekti kulkas tamais. Kulkų pėdsakais tamais. Ir kelia man rūdį. Ok, bandam. Jie dar lietai leidžiasi, tai man paskubėti reikia. Lem. Rimtai. Gers. Ok, pagaliau praėjau. A, jie dar leidžiasi? Jo, jie dar leidžiasi. Bet aš jau saugiai zonai. Palauk, o tai man reikia dar palaukti vėl. Nusileisi, ja. Ai, ne, čia jau gali, gerai. Au. Labą dieną. O, gers. Pilna. Galvo. O, kamera atsiliko biškį. Dar pa, pokštalt norėjau. Wow. O, gers. O. Kas čia per... Wow! Wow, čia tai man nereikia. O kaip man čia praeit? Tai greičiau, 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 greičiau. Ok, fuh. Praėjom. Wow. Bėgam, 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 bėgam. Fuh. Lem. Čia tai buvo. Dar vienas fragmentas. O, mes vėl čia lem. Ai ne, šį kartą normaliai mes matom jis. Tikiuosi, kad normaliai. I led here. Imagine. Laura, where are you? Kol kas viskas normaliai atrodo. I know you're in here. I can hear you breathing. Rich bastards think they can buy up all our land. They need to be shown who really owns these parts. Garage. Oh. Ugh.
think there's kids in there. I didn't hear anything. What the? Whoa, iš tikrųjų užsidėjo angaras. Robin. Robin, you have to climb. Shit. I better get out of here. There. Kaip aš atsivėjau ant užlips. Čia, au, gerai. Ugnes liesti negerai. O, kas čia? Ne, taip, blem. Gerai, kad dašoks tam, tai nežinau. Na, galima. Jep. Kaip man, ką aš ne... turiu daryti. Nematau iš tų labai su. Gerai, čia įdomu. Gerai, man užteko nepamatyti šitos ir viskas nuėjau ten, kur reikia. Tai mes ją dabar pritraukiam ir dabar nuleidžiam. Okay. Varom. Okay. Oh. Blin, vėl ant žemės. O, blin, vėl ant žemės. Kaip aš turėčiau? Kas čia buvo? Wow. Turiu jas užmušti, aš turiu kažką daug. Auč. O, tas išnyko, gerai. Op, lem. Gerai man, medicinas biškai. Op, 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 op. Lenda, kas vis dar šį. Au. Auč.
Gerai. Pagaliau išaudžiu visus ir mes vėl čia. Jis man parodė gal porą prisiminimų savo. Beatrice, please. You must eat. You've got to keep your strength up. My children. I want... Beatrice, we have been through this. Kur aš šiandien? Blemba, epizodas gali biškai ilgas būti. Dabar pagalvau. O. Nuostabu. Ir čia pasibaigs taip. Jo. Gerai, čia aš ir pabaigs epizodą. Laikinkit, komentuokit, dengtis, primaruokit ir laukit kitų. Dėjeigu vadinė epizodų, čia bus Gimirminas ir ate.